Kijevo sociologinių tyrimų institutas rugsėjo pradžioje atliko apklausą, kurios rezultatai rodo, kad šalies gyventojai griežtai pasisako už teritorinį vientisumą. 87% apklaustųjų teigia, kad jie nepritaria bet kokiems kompromisams, pagal kuriuos Ukraina prarastų bent dalį savo teritorijos, įskaitant Donbasą ir Krymą. Šis rodiklis nuo gegužės išaugo nuo 82 iki 87%. Labai didelę dinamiką galima fiksuoti rytų Ukrainos gyventojų nuotaikų pokyčiuose. Jei dar gegužė ten tik 67% nepritaria kompromisai su Rusija, tai dabar ten tokių 85%. Rodiklis beveik susilygino su vakarinė ir centrinė dalimi. Įdomu ir tai, kad apklaustųjų iš teritorijų, kurias po vasario 24-osios buvo laikinai okupavę Rusai, tarpe tik 2% pritarė kompromisui su Maskva. Mažiausiai nepritariančiųjų teritorijų atidavimui yra Ukrainos rusų tarpe, tai yra 57% nepritarė, 24% pritarė.